Nu, smagu, kad laimėjom, sakau, buvo daug tų šnekų ir smagu, kad daugiau, neįžiepsim ugnies, kad dar daugiau šnekėtų, bet, sakau, galiu iš asmeniškos pusės netenkino žaidimas ir jau kurį laiką ir, nu, sakau, reikia kažkaip dirbti ir perversta į vėl į gerą kelią iššokti. Kiek tai visi pokalbė, žiotažas buvo keliamas prieš tas rungtynes, kelia papildomas motyvacijos? Nu ką, jie visada, nu kaip kiekvienais metais jie laimė LKL, kiekvienais metais šneka, sakau, mes nesinori kažką šnekėti, tiesiog ateinam, žaidžiam ir viskas pasimato, nu. Kas buvo rungtynių pradžioje? Rungtynių pradžioje, sakau, nėra jokių pasiteisimų, blogai žaidėm, tarpsa, nėra ką sakyti visur, iš pakašės metą, viens ant vieno durė ir negerai tiesiog. Bet palgosios pertraukas pasirodė, jog pavyko, ne? Stabilizuoti žaidimo 18 taškų persvarą, laimėjo trečią kelinuką. Ką pavyko padaryti palgosios pertraukos? Nu, juos įvėlėm į tą 5-5 žaidimą, neleidom bėgti ir matės, kad jie stringa tuo dar ir buvom ir panaudojom ir keitėmės visi ir dėl to jie strigo. Manau, tikrai nebloga gynyba buvo jau antroji pusėj, momentais netgi labai gera ir sakau, pozityvas tame, kad laimėjom, kas svarbiausia. Buvo kas nustebino iš šito pusės ir reikėjo prisitaikyti prie to? Gal fanai nustebino labiausiai, nes pastaruosius metus tikrai taip žmonės nesirinkdavo ir čia dar per pandemiją. Šiaip smagu tokioje atmosferoje žaisti ir paskui, kai laimė, vis tiek tokias iššūkį, jų tas emocijas neigiamas, tai smagu. Jautėsi tą derbio atmosferą? Tikrai šiandien visai sakau, kad tiek būtų ryto fanų, net, nu, aš turbūt nesudalyvavęs, o tikiuosi, kad ne paskutinį kartą, tas derbis visada jaučiasi. Žiūrėsim, kaip bus toliau.